iki galo ir neišstudijavo. Nes 11-12 klasė yra labai svarbus dalykai, pavyzdžiui, tokia chemija, fizika, tu rinkys. O ateini į aukštąją mokyklą, pasirodo abiejų dalykų reikia. Taip pat yra, kaip ir neseniai atsiradęs, Europos egzaminas. Tai gal galėtumėt plačiau papasakoti, kas čia yra, žinau, jis neprivalomas. Europos egzaminas yra neprivalomas. Mes labai dabartiniu metu švietimo sistema visa gyvena tokiais, sakyčiau, labai linksmais pasišokinėjimais. Tie pasišokinėjimai būna taip. Savaitė be patyčių. O tai ką, metus laiko galim tyčiotis. Savaitė be kažkokio tai kito dalyko. Reiškia, da, dabar čia jau laikysim visi, reiškia, balandžio antrą dieną visi švenčiam NATO dieną. Švenčiam. Švenčiam Europos egzaminą, laikom Europos įstojimo dieną. Aš pati dalyvauju šitose egzaminuose ir man taip atleiskit, man labai primena anuos gerus laikus, kai visi sutartinai ėjom kelti rąsto balandžio 22. Tai panašus vyksta ir tas ir egzaminas, todėl, kad mūsų mokinukus mes ir rengiam, vaikai ten atsakinėja į klausimus. Ir konstitucijos egzamino aš neturiu nieko prieš, todėl, kad konstitucija kiekvienas Lietuvos gyventojas turi žinoti, sakyčiau, kaip maldaknygė, kaip tėvė mūsų, nes tai mes ir gyvenom. Mūsų ir bėda yra ta, kad mes konstitucijos nežinom. Tačiau Europos egzaminas man kartais sukelia gražų juoką, tai labai madinga. Dabar madinga pasidarė. Išbėgom rinkinys. Išbėgom, padarėm iš popieriukų vėliavytę, pamojavom, popieriukus į žemę, patrypim tą vėliavytę, nubėgom. Reiškia, jau atšventėm nepriklausomybės dieną. Tokie vadinami staigus, kaip aš vadinu jūs pasišokinėjimais. Nieko nėra uždegančio dušė ir todėl niekiek nesistebiu nei tautinių jo nemaišėjusių į gatves, todėl kad nėra kuom pakeisti. Mes pakeitėm pigiais blizgučiais. Taip yra Europos egzaminas. Tai yra savotiškas, madingas, pigus blizgutis. O nauda kokia nors yra iš jo? Jokia. Vaikams papildomai mokytis. Čia daugiausia visi renginiai, daugiau populistiniai. Populistiniai. Būtent skirti kaip reklamai, kad kažką tai kažkas nuveikia. O kalbant apie egzaminus, norėčiau papildyti taip. Dabartiniu metu, jeigu yra vienas skaičius egzaminas, jau aukštosios mokyklas planuoja, kad kitais metais jau turėtų būti 4 egzaminai. Tai parodo iškart, kad mūsų politika iš tikrųjų formuojama yra pripuolamai. O kažkas tai pareiškia nori, reikia pakeisti. Keičiam. Kokia iš to nauda arba kokia žala bus, niekas to neįvertina. Svarbiausia, kad prie dabartinės sistemos mūsų mokiniai tikrai išeina su tokia pasaulėžiūra siaura gana. Išmanimas dalykų, kurių jiem nereikia atseiti, bet praktiškai tai praktiniam gyvenime visur reikia, sumažina jų galimybės tolimesnės karjeroje, pačiam gyvenime. Nu, ko vertas vyras, jeigu nemoka lemputės įsukti arba rozetę kažkokią pakeisti. Geografijas taipogi nežinojamas. Paklauskite, kur yra Amazonės džiunglės, arba kur yra tenai Sibiro kažkokia tai obė, dar kažkokia upė. Nežinos tikrai. Anos sistemas mokiniai turėjo žymiai daugiau žinių. Ir išėjdavo žmonės su žymiai didesniu bagažu, kuris sugebėdavo pritaikyti savo gyvenime. Dabartiniu metu būtent ir to ir trūksta. Šiuo metu Europoje būtent teikiama, kad pirmaujantį švietimo sistema yra Suomijoje. Bet Suomijos švietimo sistema yra perimta būtent iš mūsų, tik pritaikyta prie Suomijos sąlygų. Ne dabartinė sistema, bet ana sistema švietimo, tarybinių laikų sistema, tai jinai būtent dabar Suomijos ir yra pagrindu padaryta. Šiek tiek pakoreguota. O mes būtent surinkome po dalelę iš visur ir ne pačias geriausias dalelės pritaikėme savo ir dabar gyvename chaose. Ir kiek mano tas chaosas maždaug vyks čia pas mus Lietuvoj? Kol neturės iš tikrųjų drąsos valdininkai pripažinti, kad jie klydo, kol politikai nepriims nutarimą, kad turi būti asmeninė atsakomybė už tokias klaidas, kol iš tikrųjų nebus vertinimas, principinis vertinimas, kas padaryta blogai ir kas už tai atsakingas yra. Tuo aš manau, mes trypsime vietoj. Aš sakyčiau, 2015 metais.
Todėl, kad 2015 metais mes turime užbaigti mokyklų reformą pagal Pasaulinio banko reikalavimus. Ir Lietuvoje turi palikti kiek ten tik 30 tūkstančių mokytojų, kuris buvo tokiam užrašų slaptai ir niekam nedavė netgi Seimo nariams paskaityti. Toliau kitas dalykas, užsugriauta sistema ir įdėtus pinigėlius bus jau visi pasidalinę tai, ką galėjo pasidalinti. Mokyklos iš tikrųjų tinklas bus pertvarkytas, bet kad jis davė naudos, tikrai nieko nedavė, atsimenu, kada darė visus tos planus, mes, va, būtent va šitą profsąjungą, nekartą klausim, kodėl mums reikia pertvarkyti. Nu, jūs mums pasakykit, ką mes iki šiol blogo padarėm, kad mums šitai reikia būtinai šiandien taisyti. Deja, atsakymų mes nesulaukėm. Ir tik buvo mums aiškinima, kaip mes gražiai gyvensim pertvarkytojų mokykloje. Kaip bus vaikams patogu. Patogu keltis dabar rytais, sakykime, vykstant į kitą mokyklą 5 valandą. Patogu laukti šalti pakeliai. Patogu vaikui atėjusi į mokyklą kombinatą iš mažo kaimelio, gauti niuksą nuo draugo. Iš čia kyla ir daugybė psichologinių patyčių. Kada profesorius Merkys įvertino, reiškia, po kelių metų visą tuos reformus, reiškia, žalingas ir kaip sakoma, pliusus ir minusus, ir kaip paaiškėjo, kad didžiausi minusai yra psichologinis srity. Vaikai jaučiasi nesaugus, vaikai jaučiasi blogai, vaikams krito darbingumas, mokiniai nepripranta prie kolektyvų ir taip toliau, ir taip toliau. Taigi, iš tikrųjų, tas chaosas tęsis, kol mes iš tikrųjų atsiskaitysim Pasaulio bankui. Ir dabar, ką bešnekėtų, žinokit, vis tiek jie sukai tą patį. Panaikinti mokyklas, uždaryti kaimo mokyklą, tas nerentabilu, tai yra mokykloje pritaikyti rinkos dėsniai, ko neturi būti. Mokykla vienintelė įstaiga, kuri pagal politologijos dėsnį yra aiškiai pasakyta, kaip kiekviena valstybė privalo aprengti ir išmokyti savo vaiką. O mes ką darom? Mes žiūrim, kaip gauti iš to vaiko pinigų. Nu ne, nieko nebus. Apie imigraciją dar pridėsiu, būtent tai iš tikrųjų padidina imigracijos srautus. Mes nuvažiuojant dabar vaiką įpratome migruoti. Tarp jo gyvenamos vietas ir mokyklas. Jis visą laiką, daugiau kaip pusę dienos, juda toli nuo namų. Prarastas ryšys su namais, su tėvais. Tai ir skatina vaiką visiškai nepriaukti prie tos vietos, nebūti patriotu savo miestą, kaimelę, miestelį. Ir jis ramė širdim kažkur tai išvažiuoja. Ir aš manyčiau, tie ne tik tai valstybės politika, čia dažniausiai ir savivaldybių politika dėl mokyklų tinklo. Pertvarkas, uždarimo, naikinimo irgi prisidėjo prie to, kad tuštėja kaimai, kadangi nebėra šviesos kultūros židinių, nebelieka mažų mokyklų, kuriuose vaikai jautėsi kaip šeimoje. O kombinatai būtent jie tokio jausmo kaip šeimos atsakomybės, patriotiškumą nesugeba išugdyti. Norėjau jūsų, gerbiamas Ramūnai, paklausti, o kaip Akmenės rajono, tarkim, mokyklose yra, kaimiškose mokyklose, kokia padėtis? Na, Akmenės rajonas, kaip ir mes žinom visi vietiniai, kad vienas iš pirmųjų padarė tinklo pertvarką, uždarė 13 kaimiškųjų mokyklų ir tai vis tik tais turi dvejopą tą požiūrį. Aišku, vienas tas, kad buvo akcentuojama, nebėra mokinių, ekonomiškai nebeapsimoka. Kita pusė ekonomikos nebus niekada, kaip ir kalbėjo kolegos. Vis tik tais ne vienas kaimas praradęs mažasias mokyklas ar pagrindinės ar pradinės mokyklas iš tikrųjų prarado ir savo veidą. Mes labai dažnai girdime, kad kaimas prasigėrėsa. Uždarom kultūros rūmus, uždarom mokyklą, kaimo nebelieka jokio žydinio, nebelieka jokių tokių susirinkimo, susitikimo vietų ir automatiškai kaimas degraduoja. Ir kita to pasiekmė yra, kad iš to kaimo pradeda išvažinėti jauni žmonės. Ir yra nemažai priežasčių vien dėl to, kad galėtų vaikus vesti arčiau mokyklas, nereikėtų anksti rytą patamsiais vesti, sodinti tos autobusiukus, vežiuoti vakare vėl su patamsiais, žiemą grįžti. Ir tokie dalykai yra labai neigiami, tuo labiau, kad mes ir turim ir šiai dienai pavyzdžių,
Turim vieną iš savo laikų gražiausią Lietuvoje mokyklą, Kivilių mokyklą, kurioje yra virš 50 mokinių šiai dienai. Mokykla yra tikrai didelė, tikrai labai graži, kurioje galėtų vykti pamokos, bet šito žmonių migracijos pasekmiai, uždarimų pasekmiai, praktiškai mokykla irgi gyvuoja vos ant išlikimo. Jos jau ir nebėra, jinai tik yra kaip filialas Akmenės gimnazijos. Tas pats grėsia su Kruopiais. Mes žiūrime į tai, kad turi būti ekonomiška mokykla. Negali tai būti, nes Kruopiai iš viso, imkim, mokykla, tai yra toksai bendras kūrinys su bendruomenė, kuri vyksta, kas ten dažniau mato ir lankosi, visi renginiai, visi savyveikla, viskas yra tiek persipynę su bendruomenė. Ir jeigu uždarytumėm 11-12 klasę, kuriuose iš tikrųjų yra mažai mokinių, bet jie yra. Ir jeigu mes uždarytumėm tas klases, mes netenkam kultūros žydinio. Tie, kurie šiai dienai ten 9 ar 11 eina į tą 11 klasę, jie vis tiek dar jie dalyvauja tose kultūros žydiniuose. Uždarysim, jie neįs į kažko į Ramučių vidurinę, jie neįs į Akmenės gimnaziją, atsiprašau, Ramučių gimnaziją, Akmenės gimnaziją. Dalis jų, kaip jie ir patys sako, mes nueisim į suaugusių mokymo centrą, o 4-5 sako, mes išeisim taip, va taip. Ir mes vėl netenkam 4-5 žmonių iš vienos klasės kaip asmenybių, kurie negauna išsilavinimo, išprusimo ir kurių likimas neaišku, kas bus toliau, o jie patys neturėjo to, negavę. Jie to paties neskatins ir savo vaikams ateityje. Ir čia pasiekmes tokios, kad vis tik kaime mes turim kaip be būtų saugoti tą, ką sukurta yra, kas yra, kad ir kiek gali būti neekonomiška, bet čia mes tokio dalyką negalim žiūrėti per ekonomikos prizmę. Mes turim žiūrėti per mokslą, per švietimą, per kultūrą prizmę. O kaip Akmenės rajono savivaldybė, ar stengiasi saugoti tas kaimiškasias mokyklas? Manau, kad ir jūsų televizija nemažai rodė ir spaudoj vietiniai buvo nemažai nušviesta tų diskusijų, ypač ir nuo praeito pavasario dėl tų pačių Kruopių, dėl tų kitų mokyklų, bet čia paskutiniu metu ta didžiausia diskusija vyksta dėl Kruopių. Kaip? Aš manau, kad ir stengiamasi išsaugoti, ir stengiamasi žiūrėti, kas yra ekonomiškai. Ir griežtai pasakyti tokios nuomonės, kad stengiasi ar nesistengia, negaliu. Nes visi svarsto, visi ieško išeities, bet labai gaila, kad ir valstybės tokia politika, būtent valstybės politika priveda prie to, kad ir rajono taryba, ir rajono savivaldybė visi pradeda remtis į tą valstybinį finansavimą. Nes trūksta pinigų iš valstybės ir vėl pradeda žiūrėti ekonomiką. Visi, pradedant ir merų, ir švietimo skyriaus vedėjo, žinau, ir administratorium, visi yra tos nuomonės, kad tų mokyklų, tų klasių būtų. Bet vėl atsirėmė tą pliką nuogą tiesą. Valstybė neduoda pinigų. O į suaugusių mokyklą, iš kokių mokyklų dažniausiai ateina? Oi, pas mus tai tą suaugusių mokymo centrą, tai čia mes labai platis diapazonas yra. Bet jeigu žiūrinti iš tų vakariniokų, kurie lanko kiekvieną dieną, tai mes praktiškai turim iš viso rajono. Iš viso rajono nėra taip, kad būtų iš vienos ar kitos gimnazijos daugiau, kad ten tendencijos būtų. Paprasčiausiai pas mus ateina į suaugusių centrą daug tokių, dvi rūšis, mes kaip sakom, vieni tie, kurie negali mokytis, negali būti kažkur didesnėje bendruomenėje, tose bendruomenėse nepritampa dėl savo charakterio blogybių, ypatybių kažkokių tai, nebijau pasakyti tų neigiamųjų ypatybių. Ir yra nemažai ateinančių, kurie yra iš kaimo vaikai, buvę pabandę mokytis tuose didžiuosiuose kombinatuose ir ten jie yra nematomi, jie yra tik krepšelis. Jie statistinis krepšelis, kuriuo nemato. Ir būtent jeigu jis dar iš kaimo vaikas, tie miestuko vaikai, miestukiniai, jie paskriaužia, užgniaužia juos, apstumda ir panašiai.
ir jų tokių yra nemažai, kurie paskui ateina pas mus į suaugusį centrą. O pas mus yra tikrai nedidelė bendruomenė, apie 2,5 šimto mokinių. Ir mes juos praktiškai, aš nebijau girtis, mes juos visus matom. Ir tų, kurie buvo pastumti, atstumti, ne vienas tampa renginių vedėjų ir mokyklą gerai baigė ir valstybinius egzaminus laiko. Paprasčiausiai jie atsigauna tokiai kaip ir toj savo mažoj terpėje, jie žymiai geriau jaučiasi. Ačiū Jums. Kalbant apie mokinio krepšelį, aš gal turbūt kiekvieno norėčiau paklausti, Jūs esat už ar prieš mokinio krepšelį, ar jį reikia naikinti ar tiesiog kažkaip tobulinti? Gal nuo Jūsų gerbiamas? Tai mūsų siūlymas pirmiausiai buvo, kad keičiant finansavimą, atsisakyti mokinio krepšelio principą. Ačiū Dievui, kad esame išgirsti tiek socialdemokratų partija, tiek darbo partija savo programoje. Viena iš tokių uždavinių ir paskelbė, tai būtent keisti švietimo finansavimą. Vyriausybės programai taipogi yra numatyta keisti būtent švietimo finansavimą, atsisakant mokinio krepšelio principą. Mokinio krepšelio metodika iš tikrųjų jinai atsirado jau daugiau kaip prieš 10 metų po mūsų ilgalaikių streikų, kada mokytojai negaudavo atlyginius po 3 ar daugiau mėnesių, kadangi savivaldybės visus pinigus, visas lėšas, kurias skirdavo švietimui, vyriausybė panaudodavo kitom reikmėm, visiškai užmirždama, kad mokytojai taipogi. Yra žmonės, kad jiems irgi reikia gyventi. Būtent po šių streikų buvo priimtas sprendimas įvesti mokinio krepšelio modelį. Principą. Bet tai buvo sąlyginai įvesta tik tai 2-3 metam. Tokia tendencija buvo. Vartiniu metu matome, kad čia jau 13 metai gyvoja ir kuo toliau, to blogiau. Būtent ta mokinio krepšelio